su šautuvo prišaudymu. Tam, kad jį prišaudyt greitai ir tiksliai, aš pradžiai pažiūrėsiu į pakabintą 100 metrų taikinį pro vamzdį ir išstatysiu optiką. Tai yra tam tikras principas dioptrinio taikiklio. Ir dabar aš matau, kad optika žiūri labai žemai. Nuimu balistinį pakštelį ir pasuku kažkiek į viršų. Dabar prisitaikau ir užfiksuoju taikiklį. Pažiūriu dar kartą į vamzdį ir matau, kad jis žiūri šiek tiek į šoną kartu su optika. Tai turim centrą, turim taikinį. Manyčiau, dabar į taikinį pataikys. Ok, tai dabar laikas būtų bandomajam šūviui. Nepamirštam ausų apsaugą. Sureguliuojam paralakso reguliatorių, dioptrijas. Valio, galima šauti. Pakartosiu šūvį. Puiku. Pataikymai yra abu į vieną skylutę, galima sakyti. Abu pataikymai į tą pačią vietą. Susidvėjino, bet dar per žemai. Tam reikia padaryti korekciją. Taip, padariau korekciją ir darysiu dar vieną kontrolinį šūvį. Šaudyti aš mėgstu ir dėl to tai yra ir prišaudymas, ir treniruotė vienu metu. Kontrolinį dar iššausiu. Tai va, rezultatai prišaudimo. Pirmus šovinius, kuriuos aš paėmiau, tai mano dažnai naudojami šoviniai sportiniam šaudimui su, tarkim, sportinė nemedžioklinė kulka. Pirmi du šūviai buvo čia. Toliau aš išvedžiau su vienu šūviu aukščiau ir pakeičiau šovinį. Tai medžiokliniai du šoviniai su medžioklinė kulka, pataikymai buvo praktiškai šalia ir man pakako tik padaryti šiek tiek pataisimų į kairę, kad pataikyti į centrą. Taip, čia yra mano duomenys šovinių, kulkos ir programa parodo, kad centras prišaudimo yra 100, pirma padala 204 metrai, antra padala 204 metrai, trečia padala 290 metrų.
Galima drąsiai teikti, kad tai yra 100, 200, 250 ir 300 metrų šaudymas vyksta pagal tinklelį. Taip pat aš noriu uždėti balistinį bokštelį ir tam aš padarau tokį paskaičiavimą. Turim prišaudimo nulinį atstumą 100 metrų. Antrą žiedą aš noriu pastatyti ant 200 metrų. Trečią ant 250. Ketvirtą ant 300. Ir penktą ant 350 metrų. Ok? Dabar, tam, kad turėt 5 prišaudytus atstumus, 100 aš jau turiu, aš padarau 7 klikus ir uždedu žiedą su skaičium 2. Toliau padarau dar 5 klikus, uždedu žiedą su taškeliu, padarau dar 6 klikus, žiedą su trejetu ir dar 6 klikus ir dedu žiedą su taškeliu. Ir taip aš turiu 5 prišaudytus atstumus, konkrečiai su savo šautuvu, savo šoviniu. Apskaičiavę visą reikalingą korekciją, tam, kad prišaudyt papildomus 4 taškus, mes galim išardyti tą bokštelį, nenaudojant jokių įrankių. Tiesiog atsukam dangtelį, pabyra žiedai. Mes turim prišaudytą nulį 100 metrų. Tam, kad pataikyti 200 metrų, reikia padaryti 7 klikus. Darom 7, uždedam dvejetą. Iki 250 reikia dar 5. Uždedam tarpinį taškelį. Taip. Iki 300 metrų dar 6 klikai. 3, 3. Dedam trejetą. Ir iki 350 dar 6 klikai. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ir dedam tašką. Dabar mes turim prišaudytus 5 atstumus. Belieka užsukt. Užsukt ir grįžti nulį. Ir dabar mes turim 100 metrų, 200 metrų, 250, 300, 350 metrų prišaudytų konkrečiai su šiuo šautuvu ir šiuo šoviniu. Kaip matau, Aleksandrai, prišaudinėjai su tokia įdomia optika, kiek žinau, važiuosi į Latviją į palaukimą ir į variminę medžioklę, ne? Tai kas čia per optika ir ar jinai tau tiks viskam ir palaukimui ir variminiai? Jo, nusimato savaitę medžioklių, įvairių medžioklių, nuo varimo iki palaukimo. Dėl to nutariau paimti tokią universalų optinį taikiklį Z8 nuo 2 iki 16 ant 50. O dabar va tas 50 išėjimo. Tauta mano, kad 56 ir 50 tai vienareikšmiškai 56, nes praleidžia daugiau šviesos. Čia teisybė ar čia šioks toks iš senų laikų, kai sveriamas optikas buvo atėjęs mitas yra? Galima pasakyti ir taip ir ne. Jeigu mes paimsim vienodą didinimą, tai pavyzdžiui 7. Tai yra maksimalus didinimas, prie kurio 50 gauna daugiausia šviesos, kuri patenka į žmogaus akį, kurį žmogus gali dar gali išskirti.
arba matyti. Tai su 56 toks maksimalus didinimas būtų 8. Tai yra vieno karto Taip. skirtumas didinimo. Taip. Su 56 optika ties didinimą 8, tarkim, jeigu čia būtų 2,318 ant 56 Z8, tai būtų 8 maždaug. Plius minus kažkiek tai. Su 2,1650 tai yra 7. Prie tų parametrų jie gauna tiek pat šviesos ir O ir visas skirtumas gaunasi, kad tai yra vieno karto didinimas, o tu su 50 išėjimu svorį taupai dydį tą patį optikos ir iš esmės skirtumo jo kaip ir beveik nėra, galim sakyti. jo, tie skaičiai jie ne iš dangaus nukrito, tai galima pačiam paskaičiuot, tam, kad tam reikia tik žinot, kad žmogaus vyzdys išsiplečia maksimum iki 7 mm. Maksimum. Čia jauniems žmonėms. O šiaip ko seninto jis mažesnis. Čia 60 metų ir 4 neįsiplečia. Taip. Taigi, jeigu mes turim tebūne 7 mm, tam, kad turėti 7 mm, mums reikia padauginti iki 56 8 kartus. Tai su 56 kartų mes turim 8 kartų optiką su maksimalia šviesa, kurie gali įsisavinti žmogaus akis. Su 50 šiuo atveju mes turėtume 7 apytiksliai. Va tokia matematika. Tai aš manau, daug kas gavo atsakymą, ar rinktis optiką 56 išėjimų ir 50. Iš esmės, aš manau, svoris bent jau man yra aktualiau, negu kad tas vieno karto priartinimas didesnis. Bet žinai, visą laik būna dar viltis. Viltis miršta paskutinė, kaip sakant. Taip, bet jis realiai, va, jeigu tarkim yra prieblanda, ne, tai jisai gal ir laikė iš tikrųjų išlošia ten kokią minutę daugiau. Jo, čia tai yra visą laiką santykis toks. Mes galim visą laiką sumažinti didinimą ir turėti šviesesnį vaizdelį. Kitas klausimas, kad artinimas irgi, jis mums padeda toj pačioj prieblandoj įžiūrėti, ar tai yra krūmas, ar tai yra šernas, ar tiesiog šešėlis. Ir iš esmės, ką viso šėryklas, kai tik yra ant 100 metrų, tai va aš save kiek paimu, tai aš daugiau to 7 beveik niekada ir nedarau. Nu, ten ne tas atstumas, kad ten daryti 16, aišku, jeigu nori ožiuką apžiūrėti, ten netyčia išėjo, tada taip, bet tada vis tiek bus šviesus paros metas, nesgi patamsi ožiukų medžiot kaip ir negali. Nu, galim sakyti taip, kad situacijų įvairių galima sumodeliuoti labai daug, priklausomai nuo būsimos situacijos visą laiką planuoja kažką. Ir aišku, gerai ir vienas, ir kitas taikiklis. Viskas priklauso nuo to. 50 susidėjai. Taip, nes man reikės dar į varimo važiuoti. Čia jau labai groja tas minimalus didinimas, nes... Čia nuo 2. Taip, nuo 2. Netgi gal man ir per mažai, aš dažniausiai naudoju 2,5-3 didinimo, bet 2 tai yra bent kam, manau, labai priimtinas didinimas ir varimi. Supratau, nu ką, mes musė dabar judėsim po biškį šaudyt bėgančią šerną, pažiūrėsim, kaip tamstos taiklioja akis. O, egzaminas. Jo, bus dabar egzaminas. Ejei, ejei. 3. Nu šitą užskaitam, kad numiro. Gerai. Ups. Irgi 3. Nu iš esmės tai labai neblogai. O į kur taikiai? Aš nežinau tiksliai, kur dabar taikyti prie tokio greičio, tai aš taikiau beveik į centrą, tai dėl to ir pavažiavo. Ir greitis skiriasi, Jo. nes vienas lėčiau, greičiau bėga. Skirtingas greitis buvo, aš šaudžiau taip, link centro.
Na, bet iš esmės, manau, į varominės galima eiti, nes kiti su devetkom tiek nesušauna. Varominė medžioklė yra kažkokia gal intuicija, kiek Čia reikia turi užmesti, iš jausmo, jo, iš tą jausmo. reikia jausti. O su šito šernu reikia pasitreniruoti. Reikia priprasti į taikinį šaudyti visų pirma, jo. Ką, dėkui, Aleksandrai, tau už informaciją, sėkmės Ačiū tau. medžioklėje linkėsiu. Ką, iki Jo, susimatymo. iki, laimingai. Bet kaip sako medžioklėje, blogo oro nėra. Klausyk šitą pasižiūrėkau. Aha. Šitą žinau, aš galvoju savo nusipirksiu, nes, pavyzdžiui, ant lygaus pažandė idealiai gultų. Ir supranti, šitų va buvo 3 komplektai. Nori vien karabinas, nori kombinuotui, Ta nori prasme, jie atskirai va, prisikliuoja. ant lipuškio. Ai, virpuškis. Medžiotojai, varovai, moteris, vyrai, jaunimas, sveikinu su medžioklės varominės atidarymu 2016 metų 17 sezonas. Noriu palinkėti visiems sveikatos, gerų šūvių saugių, gerų trofėjų, būti kartu, linksmintis, kartu dalyvauti, su visais sutarti. Prieš varominės pradėsiu nuo tai, kad saugumas ir dar kartą saugumas. Ne naujokai yra ir naujokų, bet tie naujokai dar geriau atsimena. Kas dabar apie medžioklę pačią? Planuoju, kad bus apie kokius 3 varius. Šiandien mes medžiuojame priedį, patelę arba jauniklį. Patelė arba jauniklį. Elnias, patelė arba jauniklį. Stirna, taip pat, lygiai tas pats. Šernai, plėšrūnai. Nu ir pamatysim, ar vilką turim ar neturim. Nu aišku, čia dar sunku spręsti. Tuoj sekundę. Dabar, kaip ir kiekvienais metais, mes turim jubiliatus. Tiesiog ta tradicija atėjo iš seniau, mes ją tokią ir palikom. Taip, kuriam sukanka, kaip sakant, kas 10 metų. Tai 30, 40 ar 20 ir taip toliau. Tai tuos žmonės kažkaip pagerbėm, pasveikinam. Tai norėčiau pasveikinti Kęstą Kurapką. Jam 20 metų. Sveikinti Kęstį, linkiu gerų medžioklių, saugių ir prašom. Ačiū. Taip pat Ričardas Bardauskas. 50. Oi. Gerų medžioklių. Jo.
labai didelių sumų nebus. Nuo... Ne, kadangi aš kaip aš pirmas sakyčiau, tada pavyzdžiui pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, devintas. Viskas paskui mane. Tai ką, pirmoji šiais metais variminė medžioklė. Oro blogo medžioklė, kaip sako, nebūna. Tokia šlapdriba eina šiandien. Pirmas varimas, laukiam, kol užeis varovai, pradės varyti. Kvartalą pasirinkom tokį perspektyvų. Manau, gali būti ir elnių, ir briedžių. Iš esmės čia visko gali būti, o kas bus ir kas išeis, ar nusišypsos kam nors laimė, to ir sužinosim. Neradau, Tu dušuoji šalia ar vieną? jo, aš vieną iš garkulių paskui iškulkas, bet tai Tavo triškų. černų buvo, matė? Tolikas sužeidė. Sužeidė. A čia pats pirmas buvo? Jo. Čia paliksiu vietos. Vienas, du šūrė. Ten. O kiek ten tų žmonių ten dabar? Dėmesio. Tiek yra jau mūsų tiek yra, nes išvažiavo ten tvarkytis kiti medžiotojai mūsų su moterim padėti ten vakarienę ruošti. O kas liečia šios dienos medžioklę, viskas gerai. Praėjo, manau, kad labai gerai. Visi sveiki, gyvi, grįžom iš kur išvykę. Medžioklę, skaitau, pavyko. Matėm ir elnių, ir briedžių, ir šernų, ir stirnų, ir lapė viena kita buvo. Kam nesisekė, nes darovas, kuris geras buvo. Tai va, norėčiau pirmiausia pradėti nuo svečių. Šiandien turėjom keletą svečių. Esu jam dėkingas. Tikrai atvažiavę svečius elgėsi gerai.
kas liečia, kam nesisekė šiandien. Ryčka išnešė sveiką uodegą, galiu pasakyti, nors iš kitos pusės šūviai buvo, ieškojo žmonės. Na, iš tikrųjų labai noriu padėkoti ir Tolikui, ir Ryčkai, ir Arnui tam pačiam dėjo, sugebėjo šerną suieškoti, baigti. Tai va. Ir mano supratimu tikrai nusipelnė šito vardo filmuotojas. Paplojame. Palaikiai. Ačiū labai. Sveikinu. Kepun visiems. Arčiau, parodyk. Malačius. Tas pagrindinis prizas šios medžioklės, šio atidarimo medžioklės karalium, be kalbų, be jokių ginčų, tampa Anatolijus Šabuninas. Sveikinu. Tai prašyčiau trumpam nusimt kepurės, pagerbėm žvėrį kritusi. Tai medžioklė baigta. Ačiū. Valio!